norime suteikti žodį gimnazijos direktoriai Violetai Balčiūnienei. Gerbiamas mere, mėly abiturientai, tėveliai, mokytojai, svečiai, buvę abiturientai. Iš ties labai malonu jūs visus matyti šioje salėje taip gausiai susirinkusius į tradicinę šimtadienio šventę. Na, iš tikrųjų, turbūt labai simboliška, kad ši šventė vyksta ir mūsų laisvės 25-mečio išvakarėse. Taip pat pasižiūrėjau šiandien į kalendoriaus lapelį, šiandien yra vasario 27 diena, o laida taip pat yra 27. Na, kokiagi ši laida? Iš tikrųjų, šioje laidoje mokosi 202 gimnazistai. Ir tai yra labai gabūs, labai talentingi, išmintingi gimnazistai, kurie garsina gimnaziją tiek šalyje, tiek mieste. Ir nei vienas miesto renginys iš tikrųjų neapsieina be mūsų gimnazistų. Jie dalyvauja visuose renginiuose. Na ir dar toks įdomus pastebėjimas, kad šioje laidoje mokosi 3 dvynių poros. Man labai didelė garbė ir dar didesnis malonumas pagarsinti pačius darbščiausius, pačius gabiausius gimnazistus. Taigi, šiek tiek jūsų dėmesio. Mokiniai, kurie mokosi 9-ukais, 10-ukais, 4 klasė, Aistė Plioplytė, Paulina Kovalenkovaitė, Eglė Barilaitė, Tomas Miliūnas. Ypatingai stropus ir gerai besimokantis nuo 5 klasės, tai Rusnė Marčiukaitytė, Mantas ir Marius Rinkevičiai. Labai puikiai lankė, nepraleido nei vienos pamokos. Brigita Mačiulskaitė, Gintaras Limba. Tarptautinio meninės fotografijos konkurso laureatė, apdovanota Lietuvos Respublikos prezidentės už nuopelnus Lietuvai muzikos srityje, Agnė Jasilionytė. LRT projekto 1000-mečio vaikai dalyvės Rugilė Benešiūtė ir Paula Kavoliūnaitė. Lietuvos plaukimo rinktinės narė, Lietuvos ir Europos varžybų dalyvė ir nugalėtoja Ugnė Mažutaitytė. Projekto Kalbų kengūra 2014 lyderių turo nugalėtoja laimėjusi kelionę į Slovakiją Monika Rukaitė. Lietuvos prancūziškos dainos konkurso laureatė Paulina Zenkovaitė. Miss Kaunas 2014 nugalėtoja Kotryna Lincevičiūtė. Aukšti neformalaus ugdymo pasiekimai Viktė Žukaitė, Lukas Ališauskas, Rimantė Mišeikaitė. Gimnazijos erdvės gražina puikiais darbais 4 klasės mokinys Algirdas Šalomskas. Aktyvus gimnazijos renginių ir savivaldos dalyviai Matas Kulkovas, Gintė Mickevičiūtė, Kotryna Žilinskaitė, Kornelija Kosaitė, Ugnė Kantautaitė, Karolina Sklenytė, Paula Kavoliūnaitė, Miglė Kaselytė, Gabrielė Činikaitė, Austė Maliauskaitė, Augustė Valiukevičiūtė, Liudvikas Jočys, Gytis Svenskus, Ugnė Lupšytė, Rokas Naumovas, Karina Vaidogaitė, Domas Stelnionis, Danielė Belskytė, Justina Remeikytė, Gabrielė Šmigelskytė, Vitas Germanavičius. Paplokime jiems. Na, liko 100 dienų iš tikrųjų. Ir, kaip aš galvoju, nieko ypatingo jau ir neįvyks. Mes tiesiog visi tęsime pradėtus darbus. Brandos egzaminų tvarkoje kaip ir nieko ypatingai naujo, tačiau stojimo į aukštąsias mokyklas tvarkoje yra naujovių ir jums bus vis sunkiau ir sunkiau. Ir todėl norėtųsi jums palinkėti, kad jūs iš tikrųjų jau nuo šiandien labai rimtai kibtumėt į mokslus, nes dar labai daug galima padaryti. Kaip čia prieš keletą metų viename šimtadienyje vaikai vaidino ir sakė, cituoju, jokių tūsų, jokių balių ir kitokių festivalių. Tik mokslai ir mokslai nuo šiol turėtų būti. Na, pasinaudodama proga, iš tikrųjų, aš norėčiau labai jums padėkoti už pakvietimą į šią šventę. Iš tikrųjų, jūs mums įteikėte labai elegantiškus pakvietimus, aš jį net atsinešiau ir sakiau, išsaugosiu. Nes, na, pakviesti irgi reikia mokėti. Iš tikrųjų,
Ačiū Jums labai. Ačiū Jums už šiandieninį koncertą, Gedimino Storpirščio gyvo garso koncertą. Iš tikrųjų, šimtadienis pas mus jau prasidėjo 12 valandą. Mes išklausome koncertą, ačiū tėveliams, ačiū vaikams. Na, Jūs tikrai praskaidrinot mūsų kasdienybę. Na, o palinkėti aš norėčiau Jums iš gyvenimo dėsnių knygos, kuri dabar yra kaip tik mano stalo knyga. Taigi, mėly abiturientai, Jums lemta siekti sėkmės, nepasiduokite nerimui. Kai ima pulti negatyvios mintis, pažiūrėkite gerą filmą, aplankykite draugą ar raskite kokį kitą malonų užsiėmimą. Į viską žiūrėkite pozityviai ir Jums padės aukštesniosios jėgos. Žinokite, kad esate reikalingi pasauliui, todėl pasistengkite rasti jame savo vietą. Drąsiai ženkite pirmin ir išnaudokite savo talentus. Atminkite 2 pagrindinius sėkmės principus. Tai yra sąžiningumas ir atkaklumas. John Marks Templeton. Na, yra lietuvių kalboje toks gražus, jaukus žodis ačiū. Taigi, ačiū Jums labai už viską ir tiesiog avansu dėkoju už programą. Žinau, kad įdėjote daug triūso ir kad programa bus nuostabi ir mes tikrai visi puikiai praleisime laiką. Ačiū. Taip pat norėtume padėkoti direktorės pavaduotojams. Astai Švarplieniai, Jurgitai Fominai, Romualdui Stabonui, Žilvinui Damjanaičiui, tirpsta ledai, tai kaitri saulės šviesa, taip žaidžia žemę, vilkti kuprinę, smagu, lyg tai būtų šuo, nesvarbu, kad knygos dėl to dulkėtų. Ten už kampo karuselė ir mirga dryžuotas stogas, storą dramblį rūstuliuota. Taip gera ir vėl išvysti laiką čia, visi užmiršta ir vasara nesibaigia, rodo stovint karuselė, o žemė tik sukasi aplink. Vasara baigėsi, lauke sukas migla, nieks ledų nenori dabar, taip šalta. Ir jau pasitaiko piktų lyg liūtai minčių ir sunki lyg storas dramblys minučių. Kai sustojo karuselė, jos stogą nuklojo lapai, ryškios spalvos greit nubluko, o rūdys aptraukė ražį. Ir labai sunku sulaukti, kol vasara čia atklysta, kol mokyklos lengvos dienos mums pasuka. Čia sukasi ratu,
važiuoju iš tokį orą. Žinai, nesu tikras, ką veiksiu po vasaros. Galbūt į Londoną važiuosiu, bent pinigų užsidirbsiu. Lukai, užsidėk kepurę. Kaip karšta, gal einam ledų? Nesuprantu šitų žmonių šurmulio, visi tik stumdosi. Tiesiog nekreipk dėmesio. Gerai. Kažkaip keista, kad po metų tokių pat metų mes būsime baigę mokyklą. Pažiūrėk, tas debesis panašus į dramblį. Vakar buvo toks vėjas, kad gelbėjai maudytis neleido. Vaikai, nesistumdykit, atrakcionai niekur nedings. Naktim šviesiau, nei žiemą dieną atvirais langais, tavo kaimynai miega dviračių takais, gražuolės miega parkos vėjas, ir suoliukus nustebia iki paryčių, iki pirmų šlavėjo tol, kol neateis rugsėjis. Vėl šypsos veidai nuo žurnalų, švytėja virš debesų, prabų žiūri, timsta žvakės ant stalo, jūreiviai grįžta namo, o mes prie jūros. Basam bedom, per šitą smėlį prie marių eik, ten benas vienas sėdi, o vakare palydint saulę svajosime, kartu pakeist pasaulį tūkstančiai minčių, beprotiškų idėjų, kol neateis rugsėjis. Vėl šypsos veidai nuo žurnalų, švytėja virš debesų, prabų žiūri, timsta žvakės ant stalo, jūreiviai grįžta namo, o mes prie jūros.
Artėjant prie mokyklos durų, dviprasmiški jausmai užpuola vidų. Nesuprantu, ar džiaugtis, ar verkti. Lyg ir norisi dar kartą įžengti pro paratinės duris ir pasisveikinti su seniai matytais bendraklasiais. Juk paskutiniai metai tai liko. Bet po akimirkos pasidaro baugu. Kurgi aš eisiu baigęs mokyklą? Klasė buvo kaip prieglobstis, o kai bus universitete, suspaudžia širdį. Tai paskutinis rugsėjis mokykloje. Šiandieną kaip niekad su begaliniu greičiu pajutau artėjančią nežinomybę ir svaigo ateities bei pasikeitimų aukštį. Keista, bet visai nebijau. Net laukiu, kol galėsiu pradėti savo naujo gyvenimo etapą. Paliksiu mokyklą, suolo draugus, bet atrasiu jaudinančius tolius, naujus kelius. Pažadu savo iš mokyklos pasiimti visas vertybės, kurias įteikia. Kad po kelių mėnesių paskutinį kartą išėjęs pro duris galėčiau drąsiai sušukti. Aš esu pasiruošęs ir nebijau žengti tolyn. Ir vis tik, kažkam tai buvo eilinė rugsėjo 1, o mums paskutinė. Ruduo, tai derliaus nuėmimo metas. Mokykloje derlius, tai mūsų visų nuveikti darbai. Per 12 metų mes tiek patyrėm, tiek padarėm. Vyko kas? Mokytojų dienos, bendruomenės dienos, protmūšiai, krepšinio varžybos. Krepšinio komandos žaidėjus mokykloje. Nenoriu girtis, bet aš. Oi, tik nereikia. Nepameni, kaip per bendruomenės dieną gauti kalsų mokytojų rinktinės? Nuo mokytojo Špogo ir Marta. Ir pavaduotojo Mijonaičio. Niekam čia neįdomios tos jūsų varžybos. Jūsų sielos nėra nieko meniško. Turbūt net neatsakytumėte į klausimą. Na, kokį? Tarkim, kokia muzika dažniausiai skamba salėje. Šitą žinau.
Nykiomis rudenio dienomis viskas atrodydavo taip niūru. Kas kitas, jei ne meilė, sušildydavo moksleivišką širdį. Klausite, kur matėme meilę? Smėlio dėžėje, kai mergaitė savo paskutinį saldainį atiduoda berniukui, nieko neprašydama mainais. Prekybos centre, kai vaikinas 3 valandas su mergina vaikšto po tas pačias parduotuves ir vis tiek jie šypsosi. Parke, ant suoliuko, kai senelis pažvelgęs į savo damą, joje mato vis dar tą pačią mergaitę, kuri kažkada jam davė saldainį. Meilę matome kiekvieną dieną. Jis lypi kasdienėse dalykuose ir paprastas akimirkas paverčia stebuklingomis. Still smile from your cheeks. Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's overdone and the memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same.
Kaip jie gali galvoti apie meilę, kai tie daug mokslų? Nesuprantu.
žiemos smarkums su šalčiais vėl pasibaigė ir ilgų nakčių tamsybės jau nesutrumpina. Vei saulelė tik žiūrėk, atkopdama greitai brinkina jau laukus ir žolę ragina keltis. Vei nedaug jo reiks, tuo vėl kvietkas pasidarę, uostysim ir garbinsim pavasarį margą. Atrodytų, ko jai liūdėti. Žalai karviai, lauke žaliame.
nei jai miestan važiuot, nei akėti ir aprūpinta soti žiemą. O jinai net gilių štai nėda, stovi, krutina savo ausis. Ak, matyt net ir karvės apsėda svetimų tolumų ilgesys. Atsikėlo danė dieną, išginio karvytis vieną. Ralio, karvytis, ralio, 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 ralio. Atsikėlo danė dieną, išginio karvytis vienas. Ralio, karvytis, ralio, ralio, ralio. Aš karvytėm žalę žieną, man karvytėm žalę žieną. Ralio, karvytis, ralio, ralio, ralio. Aš gyvenu pakarvyti, man karvytės negali pavojinti. Ralio, karvytis, ralio, ralio, ralio. Aš gyvenu pakarvyti, man karvytės negali pavojinti. Ralio, karvytis, ralio, ralio, ralio. Oi, tuta, tuta, nuškita, tuta. Sudijo, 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 sudijo. Nedrila, kalila, čuva, čuva, puka, puka. Sudijo, sudijo, nedrila, kalumor. Ralio, ralio, mana karvutės, ralio, ralio, juoda margutės. Sėdžiu ganiuką, juoda margutės, ralio, ralio, karvutės mana, vaikščiot pasipylį plaukelį, ralio, ralio. Oi, tuta, tuta, nuškita, tuta. Sudijo, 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 kalumor. Nedrila, kalila, čuva, čuva, puka, puka. Sudijo, sudijo, nedrila, kalumor. Stingo, carnita, stingo, stingo, žaliukės, stingo. Žaliukės, karvytės, margiukės, karvytės, stingo, stingo, stingo. Oi, tuta, tuta, nuraškyta, tuta. Sudijo, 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 tuta, tuta, karvytė, karvytė, čiuta, čiuta, puka, puka. Sudijo, sudijo, nedrila, kalumor. Oi, tuta, tuta, nuraškyta, tuta. Sudijo, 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 santando, santandrila, karvytė, čiuta, čiuta, puka, puka. Sudijo, sudijo, nedrila, kalumor. Nedrila, cuki, cuki. Pavasaris už. O, dienos, dienos! O kas būna pavasarį? Tirpsta sniegas. Ilgėja dienos. Daugėja saulės. Paukščiai grįžta namo. Gėlės pražysta. Gamta nubunda. Visi šypsosi, džiaugiasi, galų gale ateina vasara. O kaip pavasarį jaučiasi ketvirtokas? Nerimauja, laukia, bijo, ateities nežinomybės egzaminų. Matematikos valstybinis. Taip, daug streso
tenka patirti ketvirtokams. Naktimis nemiega, mokosi. Arba bent bando padaryti. Ir visas pats klausimas, kur stoti, kuo būti. Tad kaip jiems padėti? Aš turiu sprendimą. Nuo visų bėdų padės pienas. Mėtinis nuostabus gaigus pieno kokteilis. Atsigerkite šio kokteilio ir atskleisite visas gamtos paslaptis. Pajusite biologijos, fizikos, chemijos žinių antplūdį. Išlaisvinkite savo vidinį Tadą Ivanauską ar net patį Albertą Einšteiną. Sunku susikaupti? Neramios mintis lenda į galvą ir trukdo mokytis. Tai jums sprendimas. Braškinis pieno kokteilis. Braškis nuvis slogės mintis. Primins vasaros kainą. O piene esantis kalcis ir baltymai sustiprins raumenis. Ir neleis pavargti sprendžiant ilgiausią matematikos uždavinį. Gal sėdėdamas mokyklos suole neišnaudoji visų savo galimybių. O gal sportuodamas gali atrasti užslėptus savo gabumus? Tuomet išgerkite bananinio pieno kokteilio, kuris nuteiks jūs kūrybiškai, sportiškai ir jėgų reikalaujančiai veiklai. Tapkite naujais Savickais. Ar Saboniais, garščiais į savo šalį. Žinote, kas suartina žmonės? Ne tai, ką jūs pagalvojate. Draugystę labiausiai stiprina šokoladas. Jame pilna laimės hormono endorfino. O laimingi žmonės turi daug draugų ir yra socialiai aktyvūs. Tad jums išgerus šio šokoladinio pieno kokteilio socialiniai mokslai taps lengvai įkandamas. Riešutėlis. Įvairių uogų kokteilis. Išgerkite šio kokteilio ir galėsite kalbėti bei rašyti bet kokią kalbą. Romantiškai kaip Puškinas. Dramatiškai kaip Šekspyras. Filosofiškai kaip Egziuperi. Nuoširdžiai kaip Baranauskas. Mėlynės, avietės, vyšnios, bruknės ir gervuogės. Suteiks jėgų tobulai parašyti rašinį bet kokią temą. Pasakė žiemai amen. Ir matosi iš saulės nukio, jog šalčiams iš tiesų kaput bus. Dar žmogaus savo sielą vilk išsprendo ir marš iš gryčios. Dar žmogau, žiūrėk, padangės skrenda, vėdas utelyčios. Žmogaus savo sielą vilk išsprendo ir marš iš gryčios. Pražemė vandens dešimtmečiais, nes revoliucija danguliai žemė sutrinkai ir taužiai, šventieji stirtos ir dalos dangų rėkščiai. Dar žmogaus savo sielą vilk išsprendo ir marš iš gryčios. Dar žmogau, žiūrėk, padangės skrenda, vėdas utelyčios. Dar žmogaus savo sielą vilk išsprendo ir marš iš gryčios. Žmogau, žiūrėk, padangės skrenda, vėdas utelyčios. Žiūrėk, padangės skrenda, debesų telyčios.
skirstosi ir dalos dangų rėžiais. Šią naktį grigo ratai apšilusi laužė mėnuliui, kaušą pražėmė vandens nešėjas nešys, nes revoliucija dangūną taušė, šventieji skirstosi ir dalos dangų rėžiais. Medžiai. Tai žemės troškimas pasiekti dangų. Šis pavasaris jums kelia nerimą, virpina kiekvieną jūsų kūno dalelę. Tačiau kyla ir neapsakomas noras gyventi ir pajusti, kas bus toliau. Kokios spalvos žiedai šį pavasarį papuoš jūsų širdies medžius. Linkime jums būti kaip medžiai, kurie siekia dangaus. Bunda pavasarį, žydi vasarą, nusidažo įvairiomis spalvomis rudenį. Laukia pirmojo sniego žiemą. Mėly ketvirtokai, norėtume jums įteikti simbolinius 100 dienų kalendorius. Kviečiame į sceną 4-osios A klasės atstovus. Ketvirtosios B klasės atstovus. Ketvirtosios C klasės atstovus. Ketvirtosios D klasės atstovus. Kviečiame ketvirtosios E klasės atstovus. Ketvirtosios F klasės atstovus. Kviečiame ketvirtosios G klasės atstovus. Atstovus. Aplodismentais palydėkime abiturientus. Norite būti laimingi? Tai būkite. Arba mes padarysime jūs laimingus. Įdėmiai klausykitės. Jei norite būti laimingi, šypsokitės. Šypsokitės žmonai, šypsokitės šuniui, šypsokitės televizoriui, šypsokitės rūgščiam dirvožemiui, šypsokitės kėdei, spintai, veidrodžiui, šypsokitės sudegusiam troškiniui, šypsokitės troleibusų ir ledų pardavėjui, šypsokitės psichoanalitikui, šypsokitės atmosferiniams reiškiniams, šypsokitės kelnių sagai, šypsokitės Švento Antano medalikėliui, jei pavyks. Šypsokitės kurmiams, gnomams, kirminams ir kitiems tautinių klasės atstovams. Šypsokitės aukštyn ir žemyn. Šypsokitės kairėn, dešinėn, šypsokitės. Ir gyvenkite. Ir kad ir kas nutiktų, pūstų stiprus vėjas, siaustų audra, nenustokite augti ir siekti savo svajonių. O mes jūsų lauksime ir žiemą,
vasara. Ryto rasą nuo žydų nubrauksiu ir azotų delnų pasigausiu vėją, pasigavęs vėją, pasidirbsiu laivę, pasidirbęs laivę pas tave išplauksiu. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulė šviečia lietus lyja, sningant sodams, riešutams byrant, lauk manęs. Vasarą atplauksiu, daug vėjo laivę, rudenį atplauksiu pievų rūko laivę, žiemą nukrisiu, sniegą tau ant delno, pavasarį išaugsiu pirmąją žolę. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulė šviečia lietus lyja, sningant sodams, riešutams byrant, lauk manęs. Rytą, vakarą, žiemą, vasarą, saulė šviečia lietus lyja, sningant sodams, riešutams byrant, lauk manęs. Sningant sodams, riešutams byrant, lauk manęs. Kas nugriuvo žemė, su visais pavasariais savo atributais, kodėl anglės baluje pasakė žiemui amen. Ir matosi iš saulės nukio, jog šalčiams iš tiesų kaput bus. Dar žmogaus savo liks sielą daug iš sprando ir marš iš kryčios. Dar žmogaus, žiūrėk, padangės skrenda, debesų delyčios. Žmogaus savo liks sielą daug iš sprando ir marš iš kryčios. Žmogaus, žiūrėk, padangės skrenda, debesų delyčios. Radai akšiai nusilaužė, Dėmulį kaušą pražėdė vandens dešinės, nes revoliucija dangų į žemę sutringai ataužė, šventieji Kristus ir dalos dangų rėžė. Dar žmogaus savo liesą sielą daug iškrando ir marš iš kryčios. Dar žmogaus, žiūrėk, padangės skrenda, debesų delyčios. Dar žmogaus savo liesą sielą daug iškrando ir marš iš kryčios. Debesų delyčios, dar žmogau, savo liesą sielą daug išrado ir marš iš kryčios. Žmogau, žiūrėk, padangės skrenda, debesų delyčios. Tas vertybės aš saugau širdį ir mokykliniam suole, kuriame įsirėžia gražiausia, ką suteikia laikas. Būk mokykla šviesi, tegu suskrenda vaikiškos mintys ir netyla širanamų lapų svaigi paslaptis. Mano kelio pradžia
matyti galima tik širdimi. Tai, kas svarbiausia, nematoma akimis. Pirmoji meilė, geriausi draugai, mokytojo pagirimai ir pastabos. Visą tai išgyvename mokyklos suole. Visą tai pamatėme širdimi. Atrodo, dar visai neseniai. Su glebiu keliu žygiavome į savo pirmąją rugsėjo 1. Vis galvodom, jog mes esam šiame saugiame uoste ir tikrai niekur neskrisim dar ilgai. O dabar, viliojantis, nors kartu ir bauginantis toliai, jau čia pat. Liko paskutinė 100 dienų šioje gimnazijoje. Paskutinė 100 dienų, kai praveriame paradinės gimnazijos duris, įeiname į klasę, matome taip gerai pažįstamus žmonės, su kuriais kartu ir kiekvienas atskirai pabirsime į platų į pasaulį. Tačiau kai kurie žmonės mūsų atmintyje visada liks mokykloje. Tai mūsų mokytojai, auklėtojai. Tai žmonės, kurie mus subrandino, kurie įpūtė norą siekti, pažinti ir mylėti šį sudėtingą pasaulį. Jiems niekada nepritrūko kantrybės, regint mūsų paaugliško maišto protrukius. Mokytojai, jūs esate tie žibintai, kurių šviesa sekime. Jūsų dėka mes netaip labai bijome pakilti ir skrieti tolyn, į svaiginančias aukštumas. Jūs mus skatinote svajoti ir mokite, kad galime būti kas tik panorėsime. Kad mūsų svajonės tokios pat ryškios, kaip šie dangaus žiburėliai giedrą naktį. Tad dabar į sceną norėtume pakviesti 4 A klasės auklėtoją Remigiją Urbelienę. Auklėtoja Birutė Damijonaitienė. C klasės auklėtoja Genovaitė Armonienė. Ketvirtosios D klasės auklėtoja Milda Jovaišienė. Ketvirtosios E klasės auklėtoja Alytė Sveikauskienė. Klasės auklėtoja Irma Stanilienė. Ketvirtosios G klasės auklėtoja Zita Jašinskienė. Ketvirtosios H klasės auklėtoja Edita Pocienė. Pasisakyti labai norime pakviesti 4 B klasės auklėtoją Birutę Damijonaitienę. Sveiki visi susirinkę į šią gražią šventę. Smagu jūs matyti, tokius gražius, pasitempusius, pasipuošusius. Ką mes švenčiame? Šimtadienis. Kokia tai šventė? Visų pirma, laiką. Laiką nuo tos dienos, kai jūs pirmą kartą įžengėte į mokyklą. Kai jūs pirmą kartą įžengėte į Antano Smetonos gimnaziją. Kai jūs susitikote mokyklos koridoriuje ar klasėje. Kai jūs sutikote savo mokytojus. Labai gera buvo žiūrėti jūs, tokius nerūpestingus ir pilnus laimės, paprastos laimės, paprastiems dalykams. Tai laimė, kuri būdinga vaikams. Smagu jūs prisiminti tokius, pavyzdžiui, jūs labai norite važiuoti ekskursiją. Bet kur. Bet būtinai su autobusu ir su nakvyne. Nes autobuse yra daug maisto, o nakvynėje nėra miego.
Arba ateina mokytojas į klasę ir sako jums, vaikai šiandien nebus pamokos. Ir jis greitai turi uždaryti duris, kad jūs jo paprasčiausiai nesutryptumėte, nes jūs bėgate iš laimės namo. Ir dar vienas toks epizodas paskutinis. Ateina mokinys, visas akis pilnos laimės. Kartais balionas prie rankos pririštas ir tik klasiokas išduoda. Mokytoja, šiandien jo gimtadienis, gal parašysite jam 10. Iš tikrųjų labai greit prabėgo tas laikas ir mes nespėjame paliesti vieni kitų, nespėjame vieni kitų pažinti, įdiegti laimės, gerumo, pasitikėjimo, o gal tokiams vertybėms jau nebeliko vietos. Todėl nežiūrėkite dar šiandien į kalendorius, nes jums jie nepasakys ne tik, kiek laiko liko suprasti kitus, bet ir atrasti save. Kalendoriai jums tik parodys, kad laiko būti kartu liko labai nedaug. Kartu yra labai svarbu, ne veltui afrikiečių patarlė sako, jei nori eiti greitai, eik vienas, jei nori eiti toli, eik kartu. Na, o nuo šios dienos iki jūsų mokyklos baigimo šventės liko išties labai nedaug laiko ir jis yra labai svarbus. Tačiau kita vertus pagalvokit, kiekvienas rytas mums dovanoja 55 000 sekundžių, bet kiekvienas vakaras atima nepanaudotas. Išnaudokit čia laiką racionaliai ir tikslingai, taip kaip išnaudotumėte kiekvieną rytą gautami 55 000 eurų, bet žinotumėte, kad kiekvieną vakarą jie bus jums atimti. Taigi, per šį laiką turit nuveikti labai daug ką. Vieni žinote, ką veiksite gyvenime ir liko tik pasiruošti, pasitempti, susikaupti. Kiti blaškotės, nežinote, dvejojate, tada pasiklausykite savo širdies. Kartais per daug išsilavinimo ir per daug taisyklių gali sutrukdyti suprasti, ką iš tikrųjų norite gyvenime veikti. Jeigu seksite tik knygomis, busit priversti sekti kitų žmonių išmintimi ir mokymais. Bet jeigu iš tikrųjų norite būti sėkmingi, turite suprasti, ką norite veikti gyvenime. Žinodami, kuo norite tapti, vieną dieną tikrai tuo tapsite. Taigi aš jus sveikinu dar kartą visų auklėtojų vardu ir linkiu per šį laiką suprasti save, galbūt atrasti kitus, suprasti, koks iš tikrųjų turi būti jūsų gyvenimo kelias ir žengti juo ramiai, ryžtingai, pilna koja, kaip sakoma. Na, o jeigu pasidarytų sunku, apsidairykite. Kiek daug žmonių šiandien atėjo su jumis pasidžiaugti. Tai jūsų tėvai, artimieji, draugai, mokytojai. Ir patikėkit manim, visi jums yra labai nuoširdžiai pasiruošę padėti. Taigi sėkmės jums, vaikai, ir nepamirškite šypsotis, nes šypsotis tikrai reikia visada. Sėkmės ir gražios jums šventės. Aplodismentais padėkime auklėtojams. Mėly tėveliai, kaip greitai bėga laikas. Jūsų akise prabėgo mūsų vaikystė, paauglystė,
tapom savarankiškais, suaugusiais ir gerai suprantame, kad jautresnės širdies už tėvų tikrai nėra. Rodos dar vakar dovanom jums pirmą šypseną, žengėme netvirtus pirmus žingsnius ir tarėme pirmuosius savo žodžius. Kantriai aiškinate, kas gera ir bloga, mokėte nepaklysti gyvenimo kryžkelėse. Visada buvote šalia. Tačiau šiandien turime suvokti, kad vaikystė prabėgo nors ir mažučiai žingsneliais, bet pašėlusiai greitai. Ir nors dar patys jaučiamės lyg dideli vaikai, širdyje suprantam, kad kiekvienas nešam sielą į čibintą ir tik jūsų dėka mūsų siela šviečia. Tėvelių vardu pasisakyti labai norime pakviesti Rugilės tėtį, Ramūną Benešiūną. Visiems. Dėkingas už suteiktą teisę pasisakyti tėvų vardu. Bet tikiuosi nesupyks ir mamos, jei pasisakysiu ir už jas. Kaip tėvas kartu su visais noriu pasidžiaugti mūsų užaugusiais jaunuoliais, kurie šiandien atrodo kaip tikri pavasario pranašai. Labai greitai bėga laikas. Visų tėvelių vardu pirmiausiai norėčiau kreiptis į gimnazijos pedagogus, administraciją ir visus darbuotojus, kurie daug metų vedė mūsų vaikus iki šios dienos. Dėkojame Jums už suteiktas žinias, gebėjimus, įgūdžius, meilę, kantrybę, rūpestį, užskiepytas gyvenimo tiesas. Ačiū Jums. O Jums, mėlyjeji jaunuoliai, norime palinkėti nugalėti baimę, įtampą ruošiantis, laukiant ir laikant egzaminus. Tikėkite ir pasitikėkite savimi, nes tikėjimas suteikia jėgų ir stiprybės nugalėti visus sunkumus ir kliūtis. Turėkite svajonių ir tikslą. Pamažu, bet atkakliai jos siekite. Mylėkite ir būkite mylimi, nes meilė daro stebuklus. Ji įkvepia žmonės dideliems ir geriems darbams. Ir kas be nutiktų, žinokite, kad jūs esate ne vieni. Šalia yra žmonės, kurie jūs myli, supranta ir svarbiausiai tiki jumis. Sėkmės jums visiems. Ir štai mes, dvyliktokai, nuo šios akimirkos pradedame skaičiuoti 100 dienų. Jausmas toks, lyg plauktume į jūrą. Nujaučiame, kiek audrų ir išbandymų mūsų laukia. Tačiau nauji toliai taip vilioja. Likdami krante būtume saugesni, tačiau kartu netektume galimybės pasinerti į plačius ieškojimus ir įkvepiančius atradimus. Ir visgi, dar tą 100 dienų taip norisi pasilikti savame ir taip gerai pažįstamame uoste, kur mūsų 8 auklėtojas, kapitonės, nukreips mus reikiamą kryptim. Protas pažintas ir įsikantraka, jeigu klausysiu šį
Dėkojame, kad šią šventę praleidote kartu su mumis. Linkime gražaus vakaro.